Šiandien rungtynės, kaip manau, mes žaidėm normaliai gal kokias 5 minutės ir už antrą žaidimo pusę neturiu žaidėjom pretenzijų, bet paskui prasidėjo keitimai, žaidėjai išeina absoliučiai nesusikoncentravę ir man tai vieną kitą žaidimą neina, mes sugriuvom pirmo kėlinio viduryje, pralošėm 14 taškų, aišku, atkovoti kamuoliai, 16 daugiau, bet tai akcentavom, kad reikia atverti, o žinoma, jie turi, jeigu realiai žiūrėti situaciją, aišku, žymiai daugiau jėgos turi po krepšiu, ten mus sustumė, daugiau kamuolių ir jų atakos, pusė atakų iš po krepšio buvo. O šiaip apie pralaimėjimų seriją, tai aišku, nemalonu, bet rytas, ta ne rytas, Lietkabelis, aišku, šiuo momentu yra geroj formoj, gerai susikomplektavus komandą, tik tai aišku norėti, bet tai čia nepasiteisinimas, nes norisi paprasčiausiai matyti savo gerą žaidimą, kurio niekaip nesimato, nes gal šiandien matau kokius 5 žaidėjus, kurie gali žaisti. Ką daryti su kitais? Kitiem reikia sportuoti, nors aišku jie sportuoja, eina kaip reikia tobulėti, bet tai procesas neina taip greit, kaip norėtųsi. Bet manau, jis žais. Tai, žodžiu, antrai sezono pusėje turit vilčių, kad judėsit kitą linkmę. Aišku, žinome, mum ko trūksta ir mes ieškom dar keleto žaidėjų, nes labai aiškiai matosi, kad nuo solo šiuo momentu mes pagalbos nesulaukiame. Before the game I was a little bit afraid because, you know, we play big game against Ritas 2 days before. And I know that Neves is not bad team who can make some problems if you don't play serious. But we react well first half, but in second half we show that we are not yet serious team. I wanna from us to be serious team, not dangerous team, serious team, and how we play in the second half, we are not yet serious team. Jamar Wilson was really all around game, had all around game tonight. Can you speak about his veteran presence? What that expected from player? I think really I don't look statistics. I saw that he had 9 rebounds, but you know, I watch everything, start from the defense. He play, you know, average game like whole team. But now for us, his most important thing is game in Belgium against Antwerp. Okay, coach, are you already satisfied with your squad? Do you need any more signings? No. We made some changes. I'm very satisfied now with the team, and now we have to work hard, and I think that at the end in May we will be able to make good results. Thank you.